Gimimo dieną Zip FM, su gimimo dieną Zip FM, su gimimo. Mane geri žmonės. Su gimimo dieną Zip FM. Zip FM gimtadienį. Zip Chronikos. Prieš 3 metus, vieną gražų savaitgalį, visas Zipo kolektyvas susiorganizavo kelionę į Berlyną. Į komandiruotę važiavo Henrikas, tuo metu Zipe dirbęs Tomas Ališauskas, abi CC, Tomas Barkaitis radistai ir aišku radijos galva Ernestas Janušas. Visi didžėjai patvirtins, savaitgalis buvo žiauriai geras. Vaikščiam po miestą, skaniai valgėm, gerai leidom laiką ir aišku cementavomės iš širdies. Ir vieną vėlų vakarą draugiškai sėdėjom viešbučio kambaryje, kalbėjom kaip ir visi normalūs žmonės, apšilinėjom ir ką? Labiausiai kaitęs Henrikas nusprendė atsivesinti, nusprendė, kad reikia nueiti palysti po dušu. Aišku, vienam eiti neįdomu, tad Henrikas pradėjo kalbinti kolegas prie jo prisijungti. Visi galvoja, eiliniai Henriko bajeriai. Bet Henrikas visai nejuokavo. Priparino nueiti iki dušo mūsų direktorių Ernestą Janušą ir Tomą Lišauską. Vyrukai galvoja, pajokausim ir viskas. Bet jie tik tai spėjo nusisukt, o Henrikas jau nusimetęs visus drabužius, nuogas įlipęs į dušo kabiną, muilinasi kūną, dušinasi ir vis kviečia kolegas prisijungti. Direktorius ir Tomas Ališauskas pamatė tokį vaizdelį, greitai tepė slides iš dušo. Dabar paklauskim Henriko, kaip ten viskas iš tikrųjų buvo. Atrodo, 5 metai jau pažįstu tave, bet tu dažnai vakarėlio vidury nusprendė nueiti į dušą atsigaivinti, atsigauti. Kartais susišvečia. O tau tenai buvo kažkaip tai jau nebelabai, kad reikėjo jau atsigauti? Ai ne, buvo viskas labai gerai, kažkaip tik tais su Tomu Lišausku ir Ernestu, tuo metiniu direktoriu kažkaip... Dar nesidušinom ir kažkaip tokia kvaila mintis iš vis neišnėjo, kur taip šovė, varome dušą, hebra, pagert. Ir Ernestas Janušas taip gan nusteigęs, taip ant bario, čia taip gali būti. Vai, varom! O Tomasas negėtas akis. Jo, aišku, einam. Ėjome tą dušą, kažkaip ten sėdėm, ten būnam tai smegiai, veidrodį žiūrim. Tai pradėjau taip rengtis, taip jau, leido vandenį. Man taip atrodo, kad reikia išsimaudyti. Aš nežinau, kodėl. Aš jau maudausi kažkaip, žiūriu, nebėr mano draugų, kažkaip aš dar kalbu, žiūriu, nėra su pakalbėti. O dar žinokit, Henrikas išlindęs pro duris, tai ateikit, taigi visi, pasidušinau. Aš gal nemačiau paskui Ernesto Janušo reakciją, sako, išbėgo iš dušo ir sako, Henrikas nusirengė ir jau maudasi, bet aš gal nemačiau ten kai. Tai ačiū, Henrikai, tau, dabar paklausiu Ernesto Janušo reakcijos. Kaip dabar, žinok, aš pamenu tą vakarą Berlyne, kai mes turėjom kelis kambarius, kaip aš pamenu, ir jie buvo gana dideli, su tom 2 aukštėm lovom. Ir mes vieną vakarą leidom viename iš tų kambarių, ir čia, man atrodo, viskas vyko po to, kai Henrikas nei iš to, nei iš to išėjo ir kurį laiką negrįžo. Jis kažkur paupydaros buvo, dar bandė sportbatį išmest per langą, bet tai žinant Henriką, tai čia nieko nuostabaus. Bet po to jisai grįžo ir staiga sako, žinok, Hebra, aš dabar norėčiau nueiti dušą. Nei jis buvo suprakaitavęs labai nei ką, bet kažkodėl nusprendė vėlyvo vakaro metu nueiti dušą tame kambarį, kur mes, reiškia, visi esame. Jis pradėjo nusirenginėję, kiek aš pamenu. Bet jisai dar jūs užparino, kad tu ir Tomazas eitumėt kartu su juo į dušą. Pradėjo nusirenginėti ir mūsų vos ne už rankos vestis, reiškia, į dušą, kad mes turim visi nueiti dušą. Galų gale, aš kaip pamenu, jis nusirengė, nuėjo tą dušą, tada paprašė, kad kažkas ten palaikytų rankšluostį, ar kaip ten buvo, kažkas išlindęs buvo, žodžiu, mes tada įlindom laikyti Tomazu jam rankšluosčio. Kažkaip viskas tai buvo, tai Šimkus prisiautėjo tame. Ok, Ernestai, bet tai sutik, kad tas savaitgalis ir ta išvyka labai gerai sucementavo mūsų kolektyvą. Tai ne tas žodis, o Henrikas Šimkus kaip prisicementavo tada prie visų, tai iki šiol turbūt visi jūs atsimenat ir aš atsimenu ir jis taip pat atsimena. Ir aš dar galiu pasakyti nuo savęs ir nuo Zipo didžėjų, kaip mes kalbėjom grįžę visi po kelionės, kad direktorius taip gerai buvo atsipalaidavęs, kaip niekada per visus bendrus Zipo vakarėlius arba kokius susitikimus. Galbūt aš kažko nepamenu, Silva. Ne, Ernestai, gal aš tau ir nepriminsiu čia, priminsiu, kada ne eterį, gerai? Prašyčiau, tikrai prašyčiau. Laikykit mano atmintį šviesę. Tai buvo mūsų gerbimo Ernesto Janušo žodis. Zip Chronikos. Prieš nepilnus 2 metus prie Zip FM komandos prisijungė Modestas Švoba. Pirmąją bandomąją laidą jis turėjo pas Tomą Barkaitį svečiuose. Kadangi vaikinas pasirodė labai gerai, buvo nuspręsta jam leisti padirbėti vienam šeštadienio ryte. Ta kartą į naują darbą Modestas važiavo geros nuotaikos, nes jautė, kad pavarys šiandien. Ir tikrai pavarė. Per pirmą išėjimą pamiršo, ką norėjo pasakyti, pradėjo mikčioti, o galiausiai, supratęs, kaip kvailai dabar atrodo, visai pabėgo iš eterio, ir tiesiog įjungė dainą. Todėl dabar jums Modestas Švoba. Visiškai atvirai.
Na gerai, viskas prasidėjo nuo to, kad Gabrielė klausė manęs, ar tu galėsi padirbti vieną, žinai, eterį. Taigi čia vyras iš Jonavos, ten, Jėzau, tiek atlaikęs ir namo su tėvuku pastačiau, ir malkas kaldydavau, ir mašiną savo pasiremontuoju. Ir žodžiu, sako, tai padirbsi vienas, ne, laidoje, čia turi šeštadienį rytą, čia niekas tavęs beveik neklausys, tai aišku, sakau, Jėzau, šeštadienį ryte vienam padirbti. Net nesiruošęs, iš tikrųjų, variau į šeštadienį rytą, įsijungiau savo, ne, iš tikrųjų, pasiruošiu, ten pavalgiau, aišku, pusryčius, ten viską toks įsimegoja, žinai, visą laiką, tas vis tiek, tipo, pirmą kartą eteris, atvariau darbą ir, vis taisiau kėdėjai, jau jungi, žinai, tą liniuotę, spaudžiu tą knopkę žalę ir toks jausmelis, tipo, ir jaučiuosi kaip, nežinau, 4 metų vaikas, kuris ką tik išmoko kalbėti, dar ne visų žodžių žino. Ir labas, tik tai mek. Ir susiparinau, tipo, ir uždėjau kažką ten gabalą, ten nieko net nepasakiau, kas bus toj laidoj, nei pats žinojau, nei ruošiausi, nes galvau, aš jau kaip iš savęs tai ir pakalbėsiu, žinai. Skambinu Tomui, nes tada Tomas mane mokino, praėjau Tomo mokyklą. Tomui skambinu ir parinos, aš ten, fuck, sakau, Tomai, čia taip negerai, aišku, buvo rusiškai, mažai, sakau, čia tokią nesąmonę pasakiau, jau taip galvau, kad gerai pavarysiu, dabar tokią nesąmonę padariau. Ir aš taip vieną akim atsisuku ir žiūriu, raudono knopkytė dega, kuri reiškia, kad mikrofonas įjungtas ir kad visi girdi mane, ką aš neku su Tomu. Tai va, tokia mano pirma laidelė. Nepraėjo, sakė, nepatiko. Jūs girdėjote kažkada buvusio paprasto vaikino iš Jonavos išpažinti. Dabar jis nebe Modestas Švoba, o Modestas Švoba. Tai buvo Zip Chronikos. Zip Chronikos. Visai ne per seniausiai, dar kai Zip FM radijai buvo 4, mūsų tuometinė savireklamos vadovė Silva Rindzevičiūtė patyrė nuostabų kolegų pokštą. Nenaudėliai Eimantas ir Modestas sugalvojo nufotografuoti Silvos kompiuterio darbalaukį. Kitaip tariant, padarė print screeną. Šis vaizdas buvo nustatytas kaip fono darbalaukis, o visos piktogramos sumaniai paslėptos į čia pat esantį naują aplanką. Silvai prisėdus prie kompiuterio, pradėjo iš jos burnytės byrėti negražų žodeliai. Mat moteriškė 2 kart spragtelėjusi piktogramas nesulaukdavo reikiamo efekto. Po 5 kompiuterio paleidimų iš naujo, kitaip tariant restartų, nenaudėliai kolegos prapliupo juokais. Na, o dabar pakalbinkime pačią mūsų heroję, Silvą Rindzevičiūtę. Silva, ką tuomet jautėte ir manėte, a? Henrika, aš ne tik tau sugadinsiu viską, bet aš neprisimenu nieko apie šitą dalyką. Super. Ačiū, Silva. Gero tau gimtadienio. Gero ir tau iki. Iki. Ok, tuomet pakalbinkim vieną iš nenaudėlių, Modestą. Modestai, tai kaip viskas buvo? Jinai tokia, žinai, kaip visada sėdėjo savo tą firminį kairę akį pakėlus užraukus antakį į viršų, kai dar dirbo savireklamai. Ir kaip visada turėjo problemų su kompu. Ir nežinau, gal buvo 4 restartai ar 5, kol mums trūko kantrybė su Eimantuku tuometiniu webmasteriu. Ir jau atsibodo žvengti, nes jinai vis bandydavo restartuoti, nes atseit restartas padeda sutvarkyti kompą iš karto. Ir bando spaudinėti prisijungti savo Outlooką arba į savo mailą, supranti. Buvo jokio normaliai. Zip Chronikos. Niekam nepaslaptis. Susipažinęs su naujais žmonėmis duodi jiems arba pasisėmė iš jų naujų juokelių, kalbėjimo manieros arba nieko. Panašiai įvyko radio stoties Zip FM didžėjams. Jonas Nainys, geriau žinomas kaip DJ Giovanni, išmokino senus ir banalius žodžius tarti naujai ir įspūdingai. Tarkim, folgeris, atspausk, desktopas. Atspausk tą failą, kuris yra folgerį ant desktopo. Gal tie žodžiai šiek tiek ir primena regiono kalbą, tačiau jie labai maloniai prigijo mūsų burnose. Zip Chronikos. Sima, ką čia darai? O čia? Nu bet Sima.